manau, išėjom žaisti rungtynę su baime. Su absoliučia baime, su absoliučia netikėjimu, kad mes galim žaisti apylygį. Tai labai jautis. Pradžia, bet vėl pakliūnam į tas, kaip sakant, pačias bėdas. Mes labai lygioj vietoj daug kamuolių prarandam ir turbūt aš, jeigu taip neskaičiau, bet aš manau, gal mes lygoj net, gal dabar ne, bet manau daugiausia, gal gaunant tik komandą taškų po tokių perdavimų, blogų ir laisvų metimų. Tikrai ir su Žalgiriu įsivaizduoja, žaidžiant, savo negalėtų leisti. Bet iš kitos pusės, tai aš galiu pasakyti, kas šiandien man po to, gal jau ne pradžioj, patiko, kad mes kovojom. Mes darėm daug klaidų, bet mes tikrai kovojom. Mes kiek buvo nukritimų ant žemės, tokių visokių dalykų, kurie tikrai vat, kažkiek tai atsveria tą, ką nedarė. Sakau, šnekėjom su vyrais, tai sakau, dėl kovos aš vyrams sakiau, kad jūs tikrai, o kas liečia taip, tai, nu, nežinau, reikia, mums reikia dirbti, reikia žiūrėti, nes kiek mes, pavyzdžiui, tas dvi savaitės sužaidę savo derinius, tai šiandien gal kokie du padarėm. Niekaip mums neišeina pradžia, kur ilgesni deriniai, kur gynėjai turi sustatyti, nieko neišeina. Ir tada labai sunku treneriui, tu pasijauti kartais bejėgis ką padėti, keiti derinius, paskui vėl kažką, nu, kažkiek paskui antrą pusę kažkiek gavosi ten, pradėjom kitaip truputį žaisti, nu, bet tai vis dėlto vis tiek yra Žalgiris, mums davė, nu, mums komandos tos, kuriuos galiu pasakyti, labai nepalankius, kurios spaudžia gynėjus, kur neduoda priimti, nepalankius mums tos komandos, nes mūsų gynėjai ant tiekų spaudžia neturi laiko, kad parodė derinį kokį daryti. Įdomus toksai faktas, žaidėt penktą kartą viso čia Jonavoje su Kauno Žalgiriu, 8 taškų skirtumų baigėsi rungtynės, tai buvo didžiausias skirtumas, kokio jos kada nors baigėsi Jonavoje. Ta kova, kurią minėjot, tikrai atrodo, jog yra, nors minėjot ir baimę, tačiau tuo pačiu tas kovingumas, jisai vis viena nedingsta. Kad ir keičiasi sudėtis, kad ir keičiasi žaidėjai, kaip pavyksta išlaikyti va tą nepalaužiamumą ir tokį Jonavos kovingumą? Neturiu ką atsakyti dabar tau. Kaip pavyksta. Aš manau, žinai, norėčiau pasigirti. Tai sakyčiau, su darbu dideliu pavyksta, bet kaip žinom ir matom tose rungtynėse, kad mums daug daugiau nepavyksta. Supranti? Tai išvada tokia, gal sakau, tas daug daugiau procentų duoda tas kovingumas, tas noras kažkiek antrą pusę, kai buvo noras pasirodyti, kad tu nu, nesi lūzeris, kad tu 30 taškų pralaimėsi. Aš manau, šitas dalykas mumi laikė, nes pagal visą tą tvarką, tai aš manau, jūs komentuojat, žiūrit, matot, kad pas mumi tikrai daug netvarkos, ypač polime. Tokie dalykai, tai žinot, kad čia būtų kokias spalio galas, aš tai sutikčiau. Bet kai yra sausio pradžia, tai manau, kažką reikia, sakau, kažką vėl keist, kažką paprastinti, sakau, šitie metai tokie, kad, nu, jūs nepatikėsit, aš į savaitę eini su kažkokiais pakeitimais, su kažkokiais, tai vėl dalyk bandymais, neišeina vėl bandai, ir gal ir žaidėjom truputį eina per galvą, tad tie visi keitimai nėra, jie ten kažkokio tokio superinio lygio, kad suprastų tave iš pusės žodžio. Tai sakau, nu, yra, reikia dirbti, nu ką čia, žinot, jeigu tu pasakysi, kad neišeis, čia buvo momentų tokio, taip tikrai jau žiūri, nu, kratai galvą, galvo, nu, ką dar padaryti. Bet iš kitos pusės, jeigu taip galvosi ir perduosi tą savo nusiteikimą komandai, tai, nu, nėra gerai. Dar būtent apie tą vieną iš aspektų, pirmoj pusėj, tikslių skaičių dabar prie savęs neturiu, bet turbūt padarė ten 13 ar 14, net gal net 15 klaidų pirmoj pusėj, daug tokių paprastų perdavimų. Antroj pusėj, nu vis tiek tai pavyko sukontroliuoti. Tai čia buvo labiau psichologinis aspektas, ar kaip sakot, kitai pradėjo žaisti? Aš manau, grynai psichologinis. Nes, nu, paprasčiausia, nu, aš jiems jau, jūs nebijokit. Nu, nebijokit, pramušinėkit, mes pradėjom pramušinėti. Visos komandos žiūri, mes, žinot, taip darom, veržiamės ir visą laiką, nu, prasiveržiai, sustoja. Ir visus naudojasi to, kodėl sustoti reikia užbaiginėti. Ten buvo neblogų atakų, bet porą kartų gavom
ten polimetas, užtvaras, nu, ta, baudas. Tai aš manau, tas mums ketvirtam ypač kėlinį truputį pradėjo vaikščioti kamuolys. Tai va tada kažkoks gavosi žaidimas. Nu, tokiai komandai kaip mūsų, tai yra labai, labai didelis dalykas kamuolio judėjimas. Nes pradžioje pirmoji pusėje aš netgi taip iš žaidėjų kūno kalbos supratau, jie žaidė po vieną. Jie, pavyzdžiui, man netidavė, tris kartus prašau, netidavė, gauna kamuolį, laisvas žmogus ir čiut nesako, metimą daro. A kodėl aš turiu duot? Aš, man prieš tai nedavė. Ir matys iš kurių žaidėjų, tie ypač pavardėjim, kurie gavę kamuolį, kartai, kur turėjo atiduot kamuolį, gauna tik kamuolį iš karto užveičia. Čia jau pats blogiausias yra dalykas, kai žmogus bėgioja, negauna kamuolio ir jis prisiliečia ir kažką nori padaryti. Tai va to neturėtų būti mūsų komandoj. Čia gal gali sauliais tokio aukšto lygio komandos, kur individualiai turi gerus žaidėjus, neužbaiginė, mes to savo negalim leisti. Ir dar du asmeninius pasirodymus greit paliečiant, tai kaip jokavom, jau antroji pusė į Michaelas Hughes'as, į Michaelą Hughes'kičių pasiverčia su kai kuriais perdavimais. Ir kaip dar Luko Kreišmanto pasirodymą esat patenginęs, ko jums gugų kamuoliai? Ne, žiūrėkit, apie Lukas tikrai žmogus yra, suprantat, žmogus gauna pasitikėjimą. Gauna pasitikėjimą, bet kurius man, žiūrėkit, paimkit geriausią trenerį. Tegu belekas būna, pas geriausias treneris. Ir jeigu tu jam sėdėsi, duosi po 5 minutės žaist, jis gali treniruotis kiek nori. Aš galiu su visais sumiginčytis, kad ateis, aš duosiu tam vaikui 2 metus, kad ir silpnesniam žaistis dasimys jį. Yra daug pavyzdžių. Ir šiais metais, ką Lukas padarė, tai jis pradėjo individualiai dirbti. Mes šnekėjom apie tai, kodėl, ką prieš treniruotės, po treniruočių, patvarkė savo metimą kažkiek jau geriau, aš jam jau pradėjau sakyti, tu tokiu, kad tikrai gali veržtis, pažiūrėkite prasiveržimu. Jis pasidarė, aš manau, jis jau pasidarė LKL žaidėjas. Aišku, visko būna, žinot, į tą vietą gavus kokį dar stipresnį žmogų, vat, žiūrint, kaip jis reaguotų. Bet man, aš galvoju, kad jis gerai reaguotų, nes jis toksai net ant keitimo gali žmogus eit, kuris dirba savo. Tai, o Maikas, žinot, Maikas, su Maiku irgi, jeigu psichologija jam viskas gerai, tu jį pageri ir velnių neduodi, gal kažkada, žinai, kai velnių duodi, tai jis labai reaguoja. Bet aš manau, kad jis daugiau, jis jaunas, da, vis tiek yra, palauk, Maiku, kad 25 ar 26, bet nu, jie su savo charakteriu ir savybė. Ir patys suprantat, kad kiekvienas žmogus turi savo, tai jis irgi toksai, va, emociškai, kaip pradeda žaisti, tai jis tikrai gerai žaidžia. Na ir pabaigai toks gal labiau pastebėjimas klausimas, kad sutikot savo lygų ir kalbant apie spaudos konferencijas, Andrėja Trinkierių, čia ja, užsikalbėjo, davė vaizdų. Savo lygų, aš manau, kokie turėtų 9 valandą baigti prieš konferenciją. Ar nėra laiko apribuota, kiek galima šnekėti? Na, priklauso, ką šnekėtų. Aš manau, po šito sezono LKL'as įrašys, kiek galima šnekėti. Ir ačiū, treneri. Svarbu, klausykit, jeigu žmonėm kažkiek įdomu klausyti, tai gali daugiau šnekėti, bet jeigu marazmą šnekėti, tai... Okay. When I came, I asked my staff to introduce me the LKL. And it was clear to me that won't be an easy game. The good gym, good vibes in the gym, fans there from both sides. And the coach of Jonava is Jack Sparrow without hair. You know, he's a pirate. He's doing all the tricks possible. And I enjoyed it. I believe that for 25 minutes we were good. Then it's not the right thing, but it's human. Double week. So we are in the middle of a double week, 5 games on the road. We a little bit became sloppy, superficial, and we complicated our game. But they taught me that a win is a win, and we take it. A lot of job to do.
sveikiname trenerį atvykus į Lietuvos krepšinio lygą ir treneris buvo paklaustas, kokie jo pirmieji įspūdžiai. Tai treneris iš pat pradžių paprašė personalo pristatyti Lietuvos krepšinio lygio. Tai buvo aišku, kad nebus lengvos rungtynės. Treneris pagyrė šią areną, sakė, abiejose pusėse buvo puikiai energija iš fanų grupių ir treneris taip pat palygino Virginijų Šeškų su Jack Sparrow, jo emocijomis ir taip pat teigia, kad 25 minutės jo komanda atrodė labai solidžiai, po dvigubos savaitės buvo sunku išlaikyti koncentraciją, bet visi esame žmonės ir džiaugiamės iškovoję pergalę. I apologize because I didn't give you the time, sorry, but you are amazing, eh? Head off. Yeah, I was gonna ask you, you know, about so Virginijus Šeškus, we call sometimes like his teams or the moments Šeškus magic. So I was gonna ask you if your assistants or someone, you know, kind of briefed you on that. But clearly, with this new nickname, Jack Sparrow without hair, you're already very much accustomed to it. I like to observe, and the coach is the engine of the team. So he really from the bag of Jack Sparrow took tricks, things that we don't see in EuroLeague, and expose sometimes a team that is tired to thinking, overthinking, and whenever we were focused, we did the right thing. I believe that we didn't ever risk to lose the game. My job is to extend the time that we play good. Yesterday we had a real practice, so I was ready to accept that we could finish the energy, but I just need a little bit of time to fix things. So you are so good that I went. All good. Virginijus Šeškus kaip ir gavo pravardę nuo Andrėja ir klausė komentatorius, ar buvo įspėtas, kad Šeškaus magija veikia Lietuvoje ir ką žinojo apie šį trenerį, tai treneris tiesiog pasakė, kad visi treneriai stengiasi įkvėpti savo komandą, jie yra komandos variklis. Žaidėjai buvo pavargę ir aš tiesiog stengiausi, kad čia būtų kuo daugiau tų gerų minučių ir jų tikrai šiandien buvo nemažai. I don't mean to make you repeat yourself because you already sort of mentioned it, but what are your first impressions about the Lithuanian league itself? The fans, the arena, the referees, the just the whole like seeing it now from the inside, experiencing it for the first time. It's a little bit early, but I had good feelings with the referees. I disagree a couple of times, but they were very talkative and communicative. They didn't change their call, but at least they explained me, and I always believe that it's a lot better when you can talk with someone and that he can stay on his decision, but at least explain you things if there is time. And the league is a league where you have to guard the three-point shot. There's a lot of players that can shoot the ball, and this something very common for me, and these smaller teams that have like fans or tradition are waiting for you to kill you after that. You are after Mike Tyson, Evander Holyfield in the week in the EuroLeague. You come here and you just hit one times and you have a problem. So this is what it is, but I believe that I would be more precise during this league. Treneris buvo paklaustas, kokia jo nuomonė apie Lietuvos krepšinio lygą ir kad jisai duotų kokių pastebėjimų, kas jam patinka kol kas labiausiai, arena teisėjai. Ir treneris pasakė, kad visos mažos komandos stengiasi atiduoti visas jėgas ir kimba mum į atlapus, ypač po dvigubų savaičių. Džiaugiasi treneris, kad lygos teisėjai yra labai daug bendraujantis. Gaila, apgailestavo, kad jie nepakeičia sprendimų trenerio aprašymų, bet jie bendrauja, jie aiškina ir visada treneris gerbia tokius sprendimus. Kol kas dar treneriui sunku pateikti didesnių įžvalgų apie Lietuvos krepšinio lygą, bet treneris džiaugiasi atvykęs į Lietuvą. Thank you so much. You were great. One, one, one. Oh, okay.
Finito, one more? One more on a lighter note, you know, I just wanted to How ask. How much you pay? What? How much you pay for the extra one? I don't know. I'll speak to the league, but we'll figure it out. At least one beer. One beer next time. Okay. Maybe after the conference, but I don't know if this is allowed. No, I was going to say, you know, so we called the game, so we watch it with the headphones. But if we heard correctly, the Green White Boys, the fans already has a chant according to the melody of now legendary Lithuania Italo Disco. How much do you appreciate this and how important are the fans? Oh, I'm moved. This is something, one of the reasons because I took this job, that is a very difficult job. I have a lot of things to do, is because Žalgiris, it's really something special. I can feel it from, you know, from the little things and having this kind of support. I want that this makes us make us better, that this pushes us to dive on the floor. And sometimes my team is a little bit, how can I say, a little bit afraid of the things that are happening here. You know, and we had to just face the reality. Sometimes the things go south, okay? The first that pays the price of this is always the coach. 99% of the time, there's no coach in the world that is stronger than the result of his team. So this is how it is. Like it, dislike it. Cope with that. And now really, my goal is that these fans push my players to jump more, to run more, to shoot more, to have an unbelievable energy. With energy, you solve every problem. And this is the reason because I believe that I will have the reason, my motivation is to do something special with this fan base. Treneris buvo paklaustas, ar girdėjo, kad jau fanai jam yra paruošę skanduotę su Italo disko daina. Tai treneris apie tai per daug neįsiplėtė, bet sako, kad trenerio darbas yra labai sunkus. Tu tokiam dideliam klube privalai atlikti labai daug darbo ir išreikalauti savo komandos mažų detalių, tokių kaip grįvimas ant kamuolio. Komanda turi pažiūrėti į realybę, kad treneris tiesiog nori iš jų įspausti maksimumą ir kaip treneris sakė, 99% kad treniravimas yra stipresnis bet kokio atveju nei rezultatas ir žaidėjai turi suprasti, kad turi aikštelėje atiduoti visas jėgas ir treneris iš jų nori tik tai įspausti geriausiai.